Vienintelio Lietuvoje Pašilių stumbryno darbuotojas Rytas Papšys mėgina prisikviesti savo augintinius arčiau. Stumbras lėtas gyvūnas, ilgai mąsto, ar jam verta keliauti iki tvoros, kur stumbrininkas Rytas ruošiasi juos maitinti. Galiausiai, kai jau atrodė, kad stumbrų banda apsigręžė ir dings miško tankmėje, jie ateina. Tai tokiu vaizdu galima pasigrožėti Pašilių stumbrinę nuo puikiai įrengtos stebyklos. Jei jums pasiseks ir stumbrai ateis visai arti tvoros, net ir į stebyklą lipti nereikės. Didžiausi Europos gyvūnai atrodys ranka pasiekiami. Tik išti už tvoros rankų stumbrininkas Rytas nepataria. Iš tikrųjų, tas toksai dundėjimas žemės kitą kartą duoda susimastyti, kad jau atsisuk, pažiūrėk. Ką jūs iki šiol žinojate apie stumbrus? Galime lažintis, kad kaip ir pinigų karta, beveik nieko. Na gal tik faktą, jog stumbrai kadaise buvo išnykę, o dabar jų populiacija atkurta. Iš tiesų, stumbrai artimiausi bizonų giminaičiai labai įdomūs gyvūnai, sako stumbrininkas Rytas. Labai dažnas klausimas, kuo jie skiriasi nuo bizonų. Na, kaip aš paaiškinu paprastai, vieni ėjo į Europą, kiti per Aliaską į Ameriką. Susiformavo būtent jų išvaizda per daug milijonų metų. Stumbras yra miškų gyventojas, jie maitintos ne tik tai, kad žolė pievose, bet ir miške pagriauždamas krūmus, kažkokius tai lapelius, šapelius. Lietuvoje stumbrai išnyko 19 amžiaus viduryje. Europoje paskutinį stumbrą nušovė ne taip jau ir seniai, po pirmojo pasaulinio karo. Stumbras, kadangi yra pats stambiausias gyvūnas, jisai ir yra, mes galime kaip žmonės pasakyti, žioplokas. Jisai, kol įsitikina, kad tai yra grėsmė ar pavojus, jisai ilgą laiką dar stebi tave. Na, o atsiradus galingiam ginklam, tai tikrai jiem nebeliko vietos ir praktiškai jie buvo dažniausiai naudojami kaip maistas, kariuomenė maitinti. Nors stumbrai buvo visiškai išnaikinti, šiandien jie vėl ganosi ne tik Europos, bet ir Lietuvos miškuose. Žinoma, juos medžioti griežtai draudžiama. Netgi toks sumanymas buvo, kad padaryti taip, jog Lietuvos miškuose jų ganytųsi apie 200. Na, nekoncentruotai vienoje teritorijoje kažkur, bet aplamai paskleisti po visą Lietuvą. Na, to darbo įgyvendinti iki šiol nepavyko, bet galime pasidžiaugti, kad Lietuvoje turime jau virš 62 stumbrų laisvėje. Tačiau prieš keletą metų Pašilių stumbrynas nustojo paleidinėti gyvūnus į laisvę. Ūkininkams ėmus skųstis, kad stumbrai ištrypė jų pasėlius. Iš tiesų stumbrų padaryta žala ne ką didesnė nei kitų gyvūnų, šernų, stirnų, briedžių, sako Rytas Papšys. Bėda ta, kad žmonės stumbrų nepažįsta, dažnai įsigąsta miške pamatę milžiniškus gyvūnus. Tas paleidimas į laisvę jau yra sustabdytas. Dabar kiek gyvena tų stumbrų, kiek jie tenai dauginasi, taip ir didėja, kaip jie sugeba. Bet ką pastebėjome, vis tik tai žmonės bijo to stumbro. Ir kodėl bijo? Ne todėl, kad ten daržė morką nugriauš ar ten kopūstą kokį, bet todėl, kad jo nepažįsta. Ir paskutiniais metais tikrai daug imamės tokios iniciatyvos, kviečiame visus lankytis, supažindiname su stumbrais. Na, tikrai norim, kad žmonės kuo daugiau apie juos žinotų, tada supras, kuo jie svarbus yra gamtoje, kaip mes juos čia laikysim, ar mes turim teisę pasakyti, kad jų čia neturėtų būti. Žodžiu, kad ateitis vis tik tai stumbrų priklauso nuo mūsų visų.